turėdamas prisirinkęs įvairiausių gelažgalių, pradėjau galvoti, kaip reikia padaryti geresnį užrakinimą avių pašiūrės. Nes jos ten, nežinau, gal labiau Ramonas, taip tranko daužo vakare, ten, nežinau, aiškinasi kokius tai santykius, ar taip bendrauja tarpusavį. Ir dažnai išmuša lentas ir ten tie varteliai, kuriuos gavau dovanų prieš gerus pusantrų metų, jau pradėjo kažkaip tai klibėti vis sunkiau, užsidaryti ir taip toliau ir taip toliau. Jie ten kreivi šlyvi, reikia dabar eiti šlifuoti ir galvoti, kaip tenais sklaščius, kobinius uždėti. Tai vat galvoju iš lauko padaryti geresnį užrakinimą. Užrakinimą darysiu labai paprastą. Turiu senovinį kabliuką, arba kaip liaudį vadinamą kobinį, ir tam, kad jis į duris įsistatytų ir užsiverto, radau irgi tokią nupjautą kilpą. Tai paėmiau suvirinimo aparatą ir privirinau metalinį varžtą. Dabar aš jį nupjausiu iš kitos pusės, nes iš tos pusės buvo netgi sriegis truputį, sakykim, apčiulptas. Taip irgi sakoma liaudį. Vienok. Tai va, kažkaip tai gavosi į pakankamą tiesę ir bus galima iš vidinės durų pusės prisukti, o iš laukinės prikabinti. Tai va, dabar nupjausiu šitą nereikalingą galą, nušveisiu tuos susidarusius guzelius nuo virinimo ir parodysiu, kaip tvirtinu prie durų. Sena gera pašiūrė iš kaizerinių grindinių lentų. Apie tai galite pamatyti vienų iš ankstyviausių mano serijų. Tai pasižiūrėkit, mediena kuo puikiausia. Ir netgi tie balkiukai iš po grindų, kur grindis laikė. Tai aišku, ne per daugiausiai jų išliko, vos užteko, nes viršų jau teko dėti sovietinės ir aišku, jos jau gyvybės nebedaug turi. Tai kaip sakant, dabar klausimas, kiek čia dar laiko stovės ta pašiūrė. Ir va, kur minėjau dovanoti varteliai, kurie, kaip sakant, ir padiktavo visos pašiūrės dydį. Bet jie kreivi šleivė, tai va. Teko šlifuoti viršui apkaustus ir be abejo šitą slengsti. Ir galų gale štai vietelė kobiniui. Kaip mato, dar ir tas durų skirtumas čia labai gerai pasimato, nes na sakau, jie kreivi šlyvi ir daug ko nepadarysi, nes mediena jau irgi prie pabaigos, nežinau, dar keletą metų gal pastovės. Tai va, kaip rodžiau, senas geras kobinys, pum, ant truputis įtampos, įtempimo, sakykim taip, ir manau, kad galim puikiai tiks. Ryte atėjęs, prie avių pašiūrės, žiūriu skylė išmušta duryse, vartose. Nežinau, ką jos čia veikia naktį ir kokios diskotekos vyksta, bet jo, ryte, kai atėjau, pirmiausia, avis radau sode. Galvoju, nu dieve mano, naujai įdėjau kablį, kobinį, turėtų viskas kaip ir tvarkingai būti, bet ne, ne. Kaip buvau pasakojęs ankstesnėse serijose, čia keletą kartų po lentą buvo išmušęs. Nežinau, ar Ramonas, ar kas čia jiems dabar avims kaip ir vestuvių metas. Tai nežinau, gal čia dėl tų vestuvių taip ir vyksta tokios naktinės orgijos, kurių paseka. Vat, man papildomo darbo. Jos pasirūpina, kad netinginiaučiau. Tai dabar vat sinešiau įrankių ir kipsiu sutvarkyti.
Nuo pašiūrės statymo laiko vis rankos nepriėjo nunešti paskutinių likusių lentų likučių. Ir jie čia taip sukrauti, sakykim, jau virš pusantro metų gulėjo ir netgi peliukai pradėjo gyventi. Na, dar viena ilgesnė liko ir čia jau tokios labai pavargusios. Tai kažkaip čia daro jo vienok. Sakau, vis rankos nepriėjo nunešti. Ir galų gale skylytę užtaisiau. Be abejo, matosi tokie, ką pridarė, bet pavyko. Jo, iš išorės atrodo nieko, o iš vidaus būtent to tie seni lentų likučiai. Čia gal truputį prieš šviesą sunku pamatyti, bet mane stebina tai, kad 100-metės lentos, o pjauni kaip naujutėlės. Vat nieko neperpuvė. Nors, aišku, kraštai čia sunkiai matosi, biškiai jau nuo laiko. Laikas savo padaręs, tai va, čia irgi, kur pasakojau, buvo ne vieną kartą lenta išmušta, tai irgi iš likučių sustiprinau, čia reikiamo galiuko neturėjau, bet vis tiek, na, gal reikės dar iš tos ilgos, kaip sakant, atpjauti, bet čia buvo greitojų būdų, čia vėlgi, nes, sakau, čia jie, nežinau, kokias tai orgijas daro ir taip ta vargšė pašiūrė savo konstrukciją kenčia. Tai va, kažkaip sulipdžiau, pabinys toliau naktimis jas užvers ir tikiuosi per artimiausios argijas netaip lengvai išmuš. Tikėkimės, tai tegul dar stovi. Kada pirmą kartą atvykau į Kulmenus, čia buvo nusviręs klevas ir įsirėmęs ten aukštai į eglės ir pro jį tak buvo galima pravažiuoti tik su lengvaja. Jau didesnė mašina už lengvaja būtų strigusi. Šiandien taip visai, sakykim, atsitiktiniu būdu patekau į Vytauto didžiojo universiteto botanikos sodo medelyną Kaune. Turėjau reikalų truputį ten pamanevruoti ir pasidalinsiu keletą tokių įžvalgų, kurios susidarė per laiką žvalgantis po įvairius ir internetinius medelynus, ir medelynų internetinės parduotuvės. Ir šiaip, kiek teko užsukti, ar ten kokiuose tai turguose pasižvalgyti. Ir pastebėjau, nuolatinė dabar yra, man atrodo bėda. Galiu klysti, bet man bėda atrodo tai, kad sunku surasti įprastų Lietuvai medžių, kurie natūraliai augo gamtoj. Sakykim, tuos retesnius. Nekalbu apie ąžalus, nekalbu apie beržus ar liepas, o ką jau kalbėti apie eglės. Tai va, nusipirkau buką. Paprastai buką, ne kažkokį mandresnį, lapotesnį. Paprastai buką. Ir medelinė pasakė labai vieną paprastą dalyką, kada medelis būna kokiam tai maišelį ar dar kokiam, labai svarbu nepabijoti ir paimti va taip va. Jeigu taip paėmė ir niekas nenukrenta žemyn, neiškrenta žemės žemyn, tai reiškia, kad šaknis yra labai stiprios ir galima tokį sodinuką imti ir savo vežtis. Tai va, noriu pasakyti, kad dabar vietoj to nupjauto ir išrauto kelmo, nupjauto ir supjaustyto kelmo, išrauto kelmo, oi, pradėjau malti liežuvio, atsiprašau, buką sodinsiu.
Ir čia aplinkui jau sodinu įvairiausius kitus medelius ir krūmus, kurie irgi natūralūs. Iš ten taipogi parsivežiau ir pasodinau palei kelią raugeriškį. Man liaudyje patinka barbarisas. Tai va, taipogi europinė kėnė, kuris irgi natūraliai paplitęs Lietuvoje, ne kažkoks ten vienoks ar kitoks. Taipogi ten toliau matosi tarpas alėjoje, iš miško buvo vežta ne vieną kartą paprastas miške randamas šiurkštusis kadagys, bet ką ir patvirtino medelyno darbuotojas, kad iš miško kažkaip tai labai sunkiai prigyja. Tai čia lygiai toks pat, ne kažkoks vėlgi, o ten taipogi turėjo ir visokių pamandrintų, paturbintų, tai paprašiau paprastojo, tai sako taip, šiurkštusis yra pats tikriausias Lietuvoje paplitęs natūraliai kadagys. Na, taip sako, aš nežinau. Bet vienok, mano, kaip sakiau, noras yra čia kuo daugiau tų tikrųjų. Dar turiu svajonę surasti ir pasisodinti guobą ir skroblą. Būtent tiek natūraliai augus, vėlgi sakau, nepaturbintų, ne tų, kur galima rasti tuose medelynuose ir taip toliau. O vienok ar kitok sugalvojau, kad reikia savo darže išskirti nedidelį plotelį įvairioms sėkloms ir pradėti daryti savo medelyną. Ir truputį pasidalinsiu darydamas tokį ilgesnį reportažą savo mintimis ir pastebėjimais. Tai va, pabandysiu padėti kamerą, taip. Kaune patvory radau dumplainio, o man jie tokie gražus. Tai truputį išsiroviau ir pabandysiu pasisodinti. O toliau, turėdamas kokią nors nuo grietinės ar nuo ko tuos plasmasinius indelius, labai gerai yra juos susikarpyti 2-3 cm pločio, nu, gali būti ir centimetro pločio juostelėm. Ir dėl to, kad iš vidaus jos yra baltos, labai lengva užrašyti, ką pasodini ir įsmeigi. Ir greitai nesupūna ir nesutrukinėja. Tai va, tam pasiėmiau žirklės. Tai va, radau, tiksliau mama atvežė tokių labai skanių sulčių, tai yra slyvų. Ir nors čia kaip ir pirmosiose serijose rodžiau, kad čia buvo didžiuliai šabakštynai krygių. Krygiai labai skanios slyvos, bet čia jos žymiai sultingesnės ir noriu šit tik tai pavadinimo gaila, nežinau. Nes pavyzdžiui, iš vieno medelino specialiai nusipirkau pamatęs rūšį skalvė. Slyvų rūšis tokia, gelsvų tokios, irgi maždaug plus minus dydžio tokio. Tai sakau, nu kaip gyvenant senojų baltų skalvių žemėse, man čia ne pasisodinti slyvos tokiu pavadinimu. Tai va, gerai, tai vėlgi, kaip sakiau, įsodinsiu arba papilsiu ant žemės, uždėsiu lapais įvairiais šiaudais, kad gautų drėgmės ir kitką, ko aš noriu turėti čia pas save ir niekaip apie medį nerasdavau kokių tai daigelių, tai rojaus obuoliukai. Man jau kartelis. Net graužtuko nereikia, su visom sėklom aš juos visada valgau. Tai norisi turėti rojaus obuoliukų, dar aišku ir kitokių narėsiu, bet vienok noriu iš šitų geltonųjų išsiauginti sodinuką, galbūt ir kam nors daugiau jų bus, kas norės iš svečių ar žiūrovų. Tai va, tokį ilgą truputį epizodą norėjau parodyti apie medelynus, savo įžvalgas ir apsilankimus medelynuose ir pradedama kurti medelyną pas save.
pas mane viskas dar šiuo metu taip nesinchronizuota tarp statybų ir daržo. Arba vienas, arba kitas turi truputį nukentėti. Ir daržas be abejo nukenčia labiau. Nors gal tai nėra protingas mano pasirinkimas ar pasprendimas. Tai va, dėl ko taip sakau? O sakau todėl, kad pirmiau buvo pasiimti reikiamas kiekis česnakų ir paruošti sodinimui ir greitojų būdu mamos pagalba buvo vėl pasodinti. O tai nėra protingas žingsnis. O protingas žingsnis yra toks, kad pirmiausia turimą česnakų derlių nusivalai, peržiūri po to, kai jis būna jau, kaip sakant, išdžiovintas po. Ir visada būna tokių galvų, kurios yra ne visos, sakykim, kažkokios suvytusios ar dar kažkas, tai yra tų skilčių. Tai tos palaidos skiltis visada yra geriausia panaudoti sodinimui, o galvas pasilikti valgymui. Tai todėl, kad pas mane viskas, taip sakau, nesinchronizuotai, tai nieko, tos skiltis tikrai niekur neprapuls, jos toliau bus naudojamos valgymui ir gal net kokią piure pasidaryti, arba padažėlį kokį, tai užtepėlę tam nors, na, nežinau, dar pagalvosiu, ar gal dar šiemet praleisim tos dalykus. Tai va, česnakai, kaip sakiau, buvo greitojų būdų pasodinta su mamos pagalba ir taip vat man buvo likę vat šitą nuvalymą. Tai kaip ir lieka paskutinis darbas darže, tai gyvulinių kopūstų, gyvulinių burokų nukasimas ir suruošimas žiemojimo ir avyčių valgymą. O žmogiškieji reikalai su sodu ir daržu kaip ir šiemet baigėsi ir turbūt persisuksim su visais reikalais jau greitu metu tik į vidų. Praėjo beveik gerų pusantrų metų judesio darbo čia, viską darom ir pagaliau mano daiktai, kurie buvo išmėtyti, na, ne tai, kad išmėtyti, bet įvairiose vietose pas kažką palikti, saugoti, pas ir čia taipogi salėse kažkur padėti ir apaugo per laiką dulkėmis. Ir tie patys naudoti baldai, kaip ir ši salelė, kuri buvo vieno prekybos centro bižuterijos ir grožio priemonių parduotuvėje naudojama, bet jinai taip gerai padaryta, kad oi. Jo, dydis jos pakankamas, tai niekas iš darbuotojų ir pažįstamų neturėjo galimybės įsivežti, o aš dėkui Algirdui šiaip ne taip, mes ją įtempiam dviese per visą didžiulį prekybos centrą iki mano priekabos, vos ne vos įstatėm ir aš tada per didžiulę pūgą labai palengva parvažiavau per keletą valandų ir vakar keturi vyrai irgi buvo reikalų, net ir keturiems, tai pagalvokit, kiek buvo reikalų dviems mums įnešti. Tai va, indai irgi sutaupyti per gyvenimą, baldai visokie irgi atlažiavę iš visokių pasaulio pasviečių. Dabar jau palengva, galima sakyti, įsigyvenu į tą gyvenamąją pusę. Tad dabar toliau prie šturlelio ir laukti viską nuo dulkių. O jums noriu padėkoti už jūsų palaikymą, paspaudimą, mygtuko like, pasidalinimo su draugais, parėmimo rėmimo platformose ir šiaip, kad esate kartu, sekate mano progresą ir stengsiuosi aš toliau jums
džiuginti savo, savo darbais, praskaidinti jums dieną, o gal ir įkvėpti. Tad iki sekančios serijos.